Na tai sveiki visi, kaip matėte, šiandien filmuoju dar vieną, iš tikrųjų, pirmą Clash of Clans epizodą ir galime dabar eiti pulti. Štai radome vieną žmogeliuką, kurį dabar galime atakuoti. Na tai pradėkime, žodžiu. Ne, gal ne nuo čia. Pradėsime nuo Wizardario, kuris yra dešinė ir kairė, bet mes pradėkime nuo tos kairės pusės, nes tenais labai gražiai eliksiris blizga ir gautume daug lūto. Nu, pareina Barbar Kingas jau jo čia pas mus. Tuoj, va, Wizardai jį su arčeriais čia. Pataško, gerai, toliau. Mums reikia tą eliksirį kažkaip iš tų, išnaikinti. Va dabar šitą ir defensą nukapojo, tai galim padėti dragą. Šiaip kitas jau yra sukapotas ką tik. Va dabar arčeriai gali laisvai naikinti eliksirį, kur yra viršui. Jo. Abejoju, ar paimsim jį. Nors nepaim galim, tik tas nespėsim tikriausiai. Nes dragas gali paimti. Bet galim spėti, dar minutė liko. Mes galim paimti, bent jau visą lūtą būsim išėmę, ne visas čia bus. Ai, ne visas, nes dar goldas yra viršui. Štai čia. Tam gražiam daiktui. Na, bent jau dar keliks ir būsim paėmę. Ir dabar Archer Towerį galim paimti, galim spėti, nes dar Archeris atėjo į pagalbą. Really. Nu, žodžiu, nesmė. Nepamim, bet daug lūto užtat gavom. Nu, va, puolame dabar dar vieną ir patikriname klanką su lėtinais, nieko nėra, tai gerai, nes man labai nervina, kokį ten dragą įmeta. Arba Wizardų kokių 6 levą. Tada šitą nupilom, man to čia neturėtų būti, nes patikrinta jau čia. Tie žodžiai pasimečiau žodžiuose. Gerai, va, tie Wizardai tą Wizard Towerį nupylė. Ir pabiškit dabar viso beiso, jau kiek lūto nuėmėm. Kas čia ką tik buvo? Kaip jie visi ten dingo? Tikiuosi jis negirdėjo čia, kaip kalba visi tenais, nes gali girdėti daug pralinių garsų. Tai oho, kaip gražiai tie visi Wizardai sustojo tokį paleidą. Šitas Wizardas maladėts. Va tas vienas, kuris ką tik numirė, ir šitas dar. Opa, Tomholą, pagaliau kažkas Tomholą ima. O va, radau tašką. Čia sudedama, čia jūs nieks neprieškina. Ne, gali tas Mortaras, va, kuris dabar nužudė ką tik tą Wizardą. Padėkime Valkyrijų. Iš čia mums labai gerai padeda. Turėtume tristainti šitą beizą, nes Tomholo nebėra. Čia dar turim pilną Wizardų su Valkyrijom. Dar Barbar Kingas gyvas ir Giantų pilna, dar Archerių yra. Tai jo, tristarinom šitą čiūvą.
Lengvai visai. Puolame dar vieną. Va, čia tie arčeriai. Šlindo, kas mane labai nervina. Nes man reikės kokią 12 arčerių nukauti jų 8 arčeriams. Tai aš neįsivaizduoju. Pradame arčerių. Nu, jo, iš tikrųjų sunaudojame tiek, kiek sakiau beveik. Atrodo. 10 arčerių kažkur sunaudojam. Vien dėl to, nes kažkokie arčeriai iš klankasalo išlindo, bet jie mums nepatrukdė. Gerai, galime pradėti iš... Čia, nes čia tie eliksir yra storažiai, tai pradėkime. Biškutį sumėčiau, ne taip. Tai žentas. Tada Barbar Kingą, Healingą, Rage'ą. Padėkime arčerių dar. Dabar jūs tikriausiai girdėjot, kaip čia kažkas tai sukalbėjo, nu tai nekreipkite dėmesio. Nes tikriausiai daug per šitą epizodą kalbėsiu visokie pašaliniai garsai. Bet tikiuosi jūs to taip garsiai negirdite kaip aš. Arba ne, dabar jau ir jūs girdite tikrai viską. Nu tai, nekreipkite dėmesio į tos pašalinius garsus. Nu tai puolame toliau su gražus baby dragonai. O ten arčeris, matėt ką tik? Toks atsilikėlis nuo visko. Šitie baby dragonai nugalėjo Barbar Kingą. Čia sudedame arčerius ir dabar jau turėtume viską tristaninės. Dar pilna wizardų liko. Giantai. O, Barbar King jau numirė. Dar baby dragonai 2 likę yra. Na štai mes ir jį tristarinom. Ir kiek daug lūto gaun. Toliau puolu čia per CV. Kažkokį čiūvą ir išlenda kažkoks dragas. Kaip gerai, kad bent vis nebuvau 3 levelio. Ir kodėl? Ką? Kodėl? Bet ir jisai vis tiek nugalėjo tą mano wizardą. Nu dabar bent jau jis nekreipė į dėmesį. Padedi wizardą ir iš karto. Dabar galim pulsim tikriausiai iš čia. Tenais kur. Va. Iš čia. Sudedame retam Rage'ą, healą ir netyčia padėjau dar vieną healą. Nes, nu bent jau dabar sudedam čia karių, kad jie pajustų tą healą ir Rage'ą. Dar kaip matote, biškutį žymelės liko. Ne, nebėra healo. Tas vienas arčer tą viršį. Ir aš visus tus arčerius dėjau, jie visi nukeliavo ten prie to arčerio. Šiaip ne visi, bet dabar kai dėjau, ką tik. Nu jau defensų praktiškai nebėra, kas čia liko. Šitas mortaras, kurio nebėra. Canonas, kuris jau tuo irgi jau nebebus. Archer Toweris, kurio irgi tuo nebebus. Ir defensai mums žalos nedaro. Dar šitas Barbar Kingas likęs visiškai, nes... Wow, ten žemė bomba buvo. Nu jau beveik į tristariną. Tai čia beliko. Bet Giantas nebėra. Nu ja. Bet Barbar Kingas ir iš paskos pareina visą armiją. Wizardus su arčeriais. Na ir viskas. Tristarinomės jį. Pasibaigs už 5 valandų.
Tai jo, ilgokai užtruks. Ką čia dar galim padaryti? Nieko. Čia neturim. Dar rašykite į komentus, kokius norėtumėte atakas, kad daryčiau. Aš turiu visus karius, kokius turėtų turėti 7 Strongholdas, Andragus ir panašiai. Tai radome populiuką, kurį mes dabar atakuosim. Ačiū Dievui, klankas toliau nieko nėra. Kaip tais nieko nėra, jo. Nieko. Gerai, galim pulti, kur yra... Oh, jeez. Nothing of the traps in there. Nedaug šitų trepų. Oh. Ačiū Dievui, kad bent jau visų džiantų nenupylė. Pamiršau Barbar Kingą. Jis dabar aplinkui keliausia. Na. Nebėra kas... Oh my god, klankas. Gerai, šičia reikia healo. Ir tada parsinčiam jam. Nežinau, čia reikėtų padėti. Aš abejoju, mes šitą beizą paimsim, man kažkaip dabar nelabai sekas. Imam eliksirį. Opa, Tomholą. Radau tašką, kuris ima Tomholą. Ne, nu tas Archer Toweris mato viskas. Visaregis. O, žiūrėt. Ne, dar galim paimti. Reikia Archer, padėkit jiem. Ne, nu tu, tas Wizard Toweris. Gaičio gabalas. Visus džiantus. Visus konkrečiai džiantus. Greičiau pareikit į pagalbą kažkas jiem. Dar... Oh my god. Yes. Nu, bent kažkas iš tų karių ir protingi. Va čia, visas ar eliksiris su tas Tomholas. Va jeigu ne tas Archer Toweris, aš būčiau TH užėmęs. Mes dar galim Tomholą paimti žmonės. Čia yra... Ne, negalim. Nors šiaip galim iš tikrųjų. Opa. Dar galim kažką tai padaryti. Jeigu šitie arčeriai nebūtų tokie buki ir jie nebūtų nuėję kažkokio air defense pulti. Dar galima. O, nei vieno hito neįkirto. Biškutį nepasisekė. Čia aš dar puoliau biškį per CV. Daugiau jau nebekovosim, o dabar galėtume paupgraidinti šitų tvorų, nes prisirinkom daug pinigų. Ir parašiau, kad pasisveikintų su žiūrovais. Tai va, pasisveikino vienas. Aš nežinau, kad jisai YouTube'ės channelį turi. Čia mane užpuolė biškį. Nežinau, ką pasakyti, jisai Wizardas neturi dar 4 levo, aš už jį esu stipresnis, tai gal reikės pabandyti Opa, kaip gražiai. Štai čia atsirevanžinti reikės pabandyti, jeigu eis. Nes būna, kad neleidžia. Tai nepaėmė tik 2 starės ir lūto dar nedaug paėmė. Nei dar ko neišėmė, bet minus 20 taurių gavom. Tu pasibaigs už 43 minučių. Na ir kągi, jeigu norite pamatyti dar vieną Clash of Clans video mano kanale, turi man šito epizodo surinkti 5 laikus. Ir tada bus naujas epizodas. Na, tai kągi, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi patiko mano epizodas ir...
Viso gero. Yeah.